Dabar parodysiu jums, kaip išvalyti, dezinfekuoti ir paruošti darbui mašinėlės. Ir pradžia yra nuo plaukelių pašalinimo iš peiliuko ašmenų. Naudojam šepetėlį, kuris dažniausiai būna mašinėlių rinkiniuose, jau kai nusiperkat jį galite rasti. Bet galite įsigyti, žinoma, ir jums patogesnius, didesnius ir taip toliau. Svarbu, kad šeriukai būtų truputėlį kietesni, negu naudojam klientui kaklui valyti. Pradedam valyti. Iš visų pusių išvalom matomus plaukų likučius, tam, kad jų būtų kuo mažiau ant ašmenų. Ir naudojam Ice Blade tam, kad išpurkštumėm giliau esančius plaukelius. Man patinka pradėti nuo galinės ašmenų dalies, išpurškiu plaukelius, kurie dažniausiai pasišalino per mašinėlės ašmenų šonus ir per priekinę dalį. Kai išpurškinėju čia, matau, kiek plaukelių lieka šonuose ir tarp viršutinio ir apatinio ašmens yra skylutė, pro kurią pažiūrėjus jūs turit matyti erdvę esančią už jos. Jeigu nematot erdvės, tai reiškia, yra labai daug prisikaupusių viduj plaukelių, kuriuos yra būtina pašalinti. Ir tai padeda mums Ice Blade purškimo srovės ypatumus. Po Ice Blade nepamirštam panaudoti dezinfekcinio skysčio arba higieninio purškiklio tam, kad išnaikinti visas bakterijas, kurių gali būti ant kliento galvos odos ir apsisaugom, kad neperneštumėm jų kitam klientui. Ir darbo pabaigoje būtinai privalot sutepti su aliejūku, bet jo galit nepamiršti ir jeigu turit labai daug kirpimų, kažkokius 4-5 kirpimukus panaudoti taip pat. Jį tepant būtina prisiminti vieną taisyklę. Tai yra 5 taškų taisyklė. Tai yra vietos, į kurias mes tepam aliejūką. 1 taškas, 2 taškas, 3 taškas ir tarp ašmenų tarpelis. Iš vienos pusės 4 taškas ir iš kitos pusės tarpelis 5 taškas. Ištepus su aliejūku privalom su rankenėle pajudinti ašmenis tam, kad pasiskirstytų geriau aliejus ir palikti mašinėlę įjungtą padirbti keletą sekundžių. Kai aliejus pasiskirstė, mes lengvai nuvalom jo perteklių susikaupusių ir mašinėlę paruoštą darbą.